žiūrovių, ypač labas mielas jaunimė. 2017 metai buvo reformacijos metai, o pirmai lietuviškai knygai 470 metų. Praeitais metais šitas spektaklis pastatytas, buvo puiki proga. Vaikai žino, kad tokia yra knyga, bet kas toje knygelėje? Bet ir norėjusi šio laikiškai priimtinai, kad jaunas žmogus, beklausydamas, gautų tokią istorijos pamoką. Ačiū tau, mačiau! Kai yra kaina tuo, bet jis atlidėjo, tuoj visus mokyti tada pradėjo. Ir iškriepo traukė, vis dievo, apie žmonę šaukė dangujas, sutikų švelniai kiekvienam žadėjo. Kai skendo, kūnas mano dvasia kančio, jaučiau savas bėdas nuolat, o tada ėjo padėti jis, žmogų pakelti vis, kviesdamas aukštyn, dangunį dievą kelią šviesdamas. O dieve pirmas jis, mylumų gailestingas ir dar prie savo šono, traukė jis nuo sekono, viduj mes apkekė visokio kūno, motinė bjauras ir visokio šiandieno, einam su mirtim. Žodavo šietą. Vaistis nuolat gerindamas ir dalindamas pagyvėjų žaizdą, pastatydamas šitolę, suvadydamas svarbolius ir sakydamas mylėjai gyvenki čia čia broliai. Na gerai, kas jis sakė, imkit ir skaityti, broliai seserius apie skaitydami išgysiu. Įdomu, ko tavo dvasia nepamiršto niekada, ar ką šita kalba yra, ko vardu jis. Martynas Mažvydas. Buvo sudėtinga, todėl kad tokios temos siužeto nėra, pati verčiau, pati kažkaip sukau galvą, kaip tą padaryti ir gavosi puikus rezultatas. Ir vaikai, pavyzdžiui, dabar ir atlikdami, jie jau užmiršo, kad tenai Mažvydas tai yra iš kažkokia seniena ir panašiai, tai yra jų bendražygis, jų bendraamžis ir taip toliau, tiesiog susigyveno su juo ir kalba kaip apie dabartinį kažkokį tai herojų. Na, žiūrėkit, iš dalies lyg ir teisingai. Mažvydas parašė pirmas katekizmą būdamas Prūsijoje. O Daukša parašė pirmas būdamas Lietuvoje. Suprantate, abi knygos yra lietuviškos, bet nugali Mažvydas, kuris knygą parašė 48 metais anksčiau. Tai kaip supratau, Mažvydas pirmųjų lietuviškų knygų kūrėjas. O Daukša tik mūsų Homeras. Įkvėpėjas ar vertėjas, o gal jis tik Mažvydo pasiekėjas? Martynas Mažvydas sukūrė lietuvišką knygą, o Daukša girdėjai kūrė Lietuvos valstybę. Lietuvos valstybė išvijo Mažvydo liuteronybės. O Daukša buvo katekizmas kitą katalikybį, gal todėl tik dėl jos tu šiandien meldėsi katalikų bažnyčioje? Ponai ir ponios, dvi laikas dabar. Ar jūs pasiruošę? Daugiau naudos. Jis humanistinio idėjų švyturys ir dar katalikiškos kultūros šviesulys. Jis kovojo dėl tautos gimtosios, padėjo raštinį Lietuvos didžiosios. Ką jūs norite mums pasakyti? Kad Mažvydo tikslas nebuvo Lietuvą rašyti? Knygą dedikavo ne Prūsijos karalystei, o tikrai savo Lietuvai tėvynei. Ei, jūs visi ramiu. Dvikova žaidimas, baikit pagaliau. Mano planas visiškai kitoks. Raskit panašumus, siekite taikos. Mažvydas parašė katekizmą. Jis skaičinė ir Daukšos parašytas. Saugomas universitete Vilnius. Mūsiškio egzempliorius dėl pasinai. Jūs užmiršot, kad tai tik Daukšos vertimas. Aš nuolavėjant beveik kitas darbas posėlė. Kreipėsi jis į malonų jį skaitytoje. Kėdina tuos, kurie užmiršo tu tos skaitytoje. Ne šalies prašau, ne miestų ir pilių tvirtumų gyvoja Daukas, bet daugiausia išlaikydamas ir vakarų.
jie žino ir stilių pas mane, kad atėjęs, kaip sakant, nieko rimto nebus. Bus rimtai tik tais dirbama, o daugiau viskas, kaip sakant, nuotaikoje. Ir man svarbiausia, kad vaikai mėgautųsi scenoje, kad tai nebūtų ariamas darbas, o tiesiog jiems patiktų patiems tai, ką daro. Nesvarbu, ar tas spektaklis bus apie temą prieš penkis šimtus metų, ar jis šiuolaikiškas dabar visiškai, jis tiesiog turi jam patikti. L.I. bus Lie. Lie.
T-U bus du. Šaunuoliai. D-A bus va. Ar girdit? Lietuva. Lietuva. Ar pajutas medaus ir kraujas? Lietuva. Ar išgirdo volungį ir kašinėti šaukį? Ar žodėt šieno ir lepinų kvarą? Ar regėjo volungį dėmesio šešėti pakrūtą? Vaikai, kurie yra pas mane, ir ne tik tais, kad tie, kurie eina į talentų klubą, bet visi, nu, yra tiesiog mėgaujuosi dirbdama su jais.